1915 metų rugpjūčio 18 dieną, po 10 dienų atkaklių mūšių bei intensyvaus vokiečių artilerijos pabūklų apšaudymo, Kauno tvirtovė pagaliau pasidavė. Labiausiai kovojo ir priešinosi pirmojo gynybos sektoriaus pirmasis, antrasis ir trečiasis fortai. Atsitraukus Rusijos kariuomeniai, Kauno tvirtovė atiteko vokiečiams. Į nelaisvę pateko apie 20 tūkstančių kareivių ir karininkų, didelis kiekis ginklų, karo technikos, maisto atsargų ir amunicijos. Tarp karo belaisvių buvo ir lietuvių, tarnavusių Kauno tvirtovėje. Kaip nekeista, žinoma, apie juos atsiliepimų yra įvairių, kad jie pabėgo, kad ten tai be abejo, tam tikra dalis pasisekė pabėgti. Va, tai pasisekė pabėgti, tai yra ta prasme pereiti ir pasiduoti nelaisvę. Va, tai buvo teisingas šito pasirinkimas, todėl labai įdomiai man teko skaityti vieną bylą, būtent apklausiant vieną lietuvį ir vieną latvį, reiškia, kariai, kurie papuolė į... Jos sugavo, tiesa, jie norėjo pasiduoti vokiečiam į laisvę ir jie sugavo, paskui klausinėjant, tai praktiškai davė suprast, kad jie, nu, jie priesaiką davė, bet čia, nu ką, caras mums niekas, vienu žodžiu, ta prasme yra. Lygiai taip pat, žinoma, kaltinimas yra ir kai kurie rusų istorikų, kada teko man šitą rašyti knygą, čia tematikoje, tai aš buvau radęs įdomus straipsnį. Čia šviežias dalykas yra jau apie 2006-2007 metus, va, būtent palyginimas yra pagal gubernijas. Tai daugiausiai pasidavusių arba, sakykime, mažiausiai žuvusių yra būtent iš Kauno gubernijos. Va. O daugiausiai tai yra būtent iš Kubanės, sakykime, tenais, vienu žodžiu, iš kitur, dar apylinkių tų, tai yra daugiausiai kazokai yra. Bet neužmirškim vieną svarbų momentą, kad kada pirmą kartą įsivežė 14 metais, o paskui dar antrą kartą, tai kazokui visi žinojo, kas tai yra. Vienu žodžiu, ten be gailesčio kapojo, vienu žodžiu, tos vietinius gyventojus, tai yra prūsus mūsų, arba ir vokiečius, va, arba prūsės lietuvius, tai tie žengdami atgal, vienu žodžiu, prisiminė jų nuopelnus ir užtat į nelaisvę. Jeigu būdavo į labai, labai, labai daug jų, sakykime, nu, tai jau tada niekas nešaudydavo. Bet šiaip, jeigu papuldavo kas nors panašaus, iš karto to, reiškia, šitą nušaudavo ir net nesiceremonijo. Gulėdavo sužeistas, tai pribaigdavo paprasčiausiai. Nes aš labai gerai žinau, iš Kudirkos naumėšio ten, būtent Ošvyje yra mano, tai vat su vietiniais, kai pasikalbėdavo, taigi net mūsų šitą kėmę, žmonos giminaičio, tėtos vakėme, tai yra buvęs, pasakojo, reiškiasi, kad buvo sužeistas kazokas, tai jis pats pasakė, sakė, dar vaikai buvo maži visiškai, tie, būtent sako, eikit iš čia ir negelbėkit manęs, nes sako, jeigu vokiečiai pamatys, tai dar jumis būtent nušaus arba nužadys. Tai sako, mes ir išėjom, tai paskui atgal atėjom, jo neberadom. Mano žodžiu, tai aiškiai, kad dabaigė ir visą. Tai va tas procentaliai. Kas mūsų lietuvių, tai savaime aišku, kai susidarydavo padėtys, tai naudodavosi progą ir pereidavo. Bet tai buvo, žinokit, gan sudėtinga. Tai kad vokietis nežinojo, kad iš to, kad tu bėgi tenais, kad tu darai ataką ar ne. Manoma, kad mūšių metu Kauno tvirtovės įgula galėjo netekti iki 25 tūkstančių karių, o vokiečių nuostolius galėjo sudaryti apie 10 tūkstančių sužeistų, nukautų, dingusių be žinios ir paimtų į nelaisvę karių. Netrukus po to, kai 1915 metų rugpjūčio mėnesį buvo užimta Kauno tvirtovė, į Kauną atvyko Vokietijos imperijos armijos rytų fronto vadas generolas feldmaršalas Paulis von Hindenburgas. Tuomet feldmaršalas buvo apsistojęs Kauno tvirtovės komendanto rūmuose, kuriuose veikė Vokietijos kariuomenės rytų fronto štabas. O pasidžiaugti pergalę rugsėjo 16 dieną į miestą atvyko pats kaizeris Vilhelmas II. Jis rotušės aikštėje stebėjo karių, dalyvavusių užimant tvirtovę paradą. Na, o vokiečiam užėmus Kauno tvirtovę ką jie jautė? Na, jie jautė labai didelį pasididžiavimą ir jų vadovybė padarė viską, kad tas pasididžiavimas būtų išaukštintas ir ištobulintas iki aukštumų. Be abejo, buvo labai didelis balius ir buvo fejerverkai. Ir buvo daug suvalgyta ir išgerta. Be abejo, buvo šiltos kareivinės,
kas po 15 metų žiemos ir pavasario buvo vau kaip gerai. Buvo visas didelis jaukus miestas, kareiviams bažnyčios ir bendravimo namai, karininkams kazino, čia pat laikraštis, čia pat nauji žmonės, su kuriais galima buvo ir bendrauti, nes ir lietuviai, ir žydai, jie vokiečius sutiko pakankamai palankiai. Tai buvo visiškai kitaip nei per antrą pasaulinį karą. Ir jeigu ten kažkas yra nukentėjo, tai tai nebuvo masiniai reiškiniai. Ir vokiečiai čia elgėsi tikrai pagarbiai ir jie jautėsi laimėtojais, jie jautėsi didvyriais. Ir tas didvyriaus palankumas, jisai buvo natūraliai būdingas. Be abejo, ten cenzūra, tvarka, visa tai buvo. Ir vokiečiai pradėjo spręsti daug visokių tokių problemų su laiku. Pavyzdžiui, jie liepė visuose ūkiuose iškast tualetus. Ir dalis kaimo žmonių sutiko taip pakankamai taip keistai ir priešiškai. Jie negalėjo suprat, kam to reikia, yra gilaukas, to pačiu ir patrešim. Bet vokiečiai pasakė, ne, kova su epidemija, jokių čia tų jūsų išmislų viduramžinių. Iškast lauko tualetus, tai yra privaloma, priešingų atveju bus didelis bausmės. Besitraukdami rusai nespėjo visiškai sunaikinti Kauno tvirtovės gynybinių objektų, statinių bei sandėlių. Gal tikėjosi, kad kariuomenė gali grįžti. Tačiau būtent likę sveiki tvirtovės maisto sandėliai Kauno gyventojus išgelbėjo nuo bado. Esame visai netoli nuo karinės geležinkelio stoties, tiesą sakant, 500 metrų čia iki jos yra. Čia yra Kauno tvirtovės provianto arba maisto sandėliai. Kaip žinia, tvirtovės gali tol priešintis ir kovoti, kol turi atsargų. Ir maisto atsargos yra vienos svarbiausių, nes pagal teoriją tokia tvirtovė galėjo priešintis pusę metų, būdama visiškoje izoliacijoje. Na, įpradingai čia buvo saugomi grūdai. Ir ta funkcija yra nepasikeitusi, na ir šiandien iš esmės yra tokia pati. Na, yra toksai pasakojimas, nežinau, kiek jis yra pagrįstas, bet manau pakankamai pagrįstas, kad tuo metu, kada vokiečiai užiminėjo Kauno tvirtovę, susidarė kelių dienų toks laikas, kai nebuvo jokios valdžios, nei rusų, nei vokiečių. Rusų kariuomenė atsitraukinėjo, dezertyrai ir visokie žmonės slapstėsi, o vokiečiai dar nebuvo miesto užvaldę, tuo metu užsiėmė kariniais reikalais. Na ir tada vyko masinis plėšimas, tame tarpe ir šitų sandėlių. Ataskaitose, kada jau turėjo parašyti, kada atsitraukė įgulą, žinoma, kiekvienas turėjo rašyti ataskaitas. Kada rašė tos ataskaitas, žinoma, užnugario vyrukai rašė tiek su naginom, tiek su naikinom, ten konservo dėžučių, tiek taip toliau. Tai, žinoma, skaičiai pasirodo parašyti ten, bet lygiai taip pat ir lygta paskaičiata. Pavyzdžiui, vien konservo dėžučių 5 su virš milijonų iškasi porcijų. Nu, iš vienos pusės skaičius didžiulis, bet tai nėra daug. Bet turint mintyje, kad po truputėlį dalinant, tai va, tai iki 1916 metų pabaigos Kaunas praktiškai bado nematė. Kai tuo tarpu Vilniui buvo sunku, todėl kad sandėliai buvo išvalyti, rusijos kariuomenė suspėjo viską įsivežti, nu, o vokiečiai tai jau neskubėjo dalinti. Tai vat žmonėm, paprastim žmonėm buvo tikrai labai sunku pragyvenimui. Tai noriu pasakyti, kad tam tikrą dalim Kauno tvirtovė padėjo. Apie ką būtina pasakyti ir ką nuolat reikia turėti omeny, kai mes jau kalbam apie Festung Kauno arba vokiečių Kauno tvirtovę, tai apie tai, kad Kauno bendruomeniai stipriai pasikeistusiai Kauno bendruomeniai, nes didžioji dalis Rusijos imperijai priklausančio civilinio aparato išvyko. Rusijos imperijos kariai ir karininkai arba atsitraukė, arba patapo karo belaisviais. Tai jie kaip ir išnyko iš kažkokio tai sprendimų priėmimo. O visai kitai bendruomeniai, pati svarbiausia užduotis ir ypač lietuvių bendruomeniai, buvo įtikinti vokiečius, kad čia ne visai yra Rusija. Ir įtikint labai tokiuose paprastuose dalykuose, pavyzdžiui, ten kokia pirmąją vokiečių dieną išleidžiami įsakymai ir tie įsakymai surašyti vokiečių kalba ir rusų kalba. Ir tada atsiranda drąsuoliai, kurie nueina ten pas tą administraciją ir sako, atsiprašau, čia žino toks dalykas, kad mums rusų kalbos nereikia rašyti, mes lietuviškai šnekam, jūs mums rašykit lietuvių kalbą, o ten sėdi koks nors
karininkas, kuris sako, ką tu čia man aiškini, mesgi čia su Rusijos imperija kariaujam, o ne su Lietuva. Ir va tokių dalykų buvo, bet vokiečiai su tam tikrų laiko tarpu susigaudė, jie suprato, kad čia yra biški kitaip negu tarkim toj pačioj Lenkijoj. Ir atsirado ir lietuvių kalba, atsirado ir žydų kalba. Ir atsirado kažkoks toks atsargus bendravimas tarp Lietuvos aukštuomenės, tarp Lietuvos iniciatyvių žmonių Kaune ir vokiečių okupacinės administracijos apie tai, kaip mes gyvenam toliau. Ir Lietuvos aukštuomenės siekiai buvo pakankamai ambicingi, mes juos žinome. Bet be abejo negalim buvo ateiti pas vokiečius ir sakyti, nu tai mes čia biškį nepriklausomybės norim, nes žinot, mus čia okupavo, tai čia vat, jūs atėjot, tai čia kaip ir viskas gerai, sėdėkit jūs tose kareivinėse, bet suveikit jūs mums savivaldos. Be abejo, apie tai buvo šnekėti neįmanoma nuo pirmų dienų ir tai buvo toks atsargus zondavimas ir atsargus bendravimas, bandymas turėti santykius iš pradžių grinai ūkiniais klausimais. Vėliau tie ūkiniai klausimai pavirto į kultūros klausimus. Ir yra man labai gaila, kad vat, vokiečių gyvenimo laikotarpis, Kaune, Feston Kovno laikotarpis, jisai istorikų vis dar yra labai ignoruojamas. Ir jeigu apie Rusijos imperijos laikotarpį mes žinom pakankamai daug, tai apie šį laiko tarpę mes žinom mažai, mes dažnai koncentruojamės į karinius veiksmus. Bet nevertinam tai, kad vokiečiai Kaune buvo 15, 16 ir 17 metais ir per tos 3 metus jie čia su niekom nekariavo, frontas buvo labai toli, bet jie vykdė čia savo veiklą ir ta veikla buvo labai svarbi ir tai yra štabo dislokavimo vieta, tai yra karininkijos korpuso dislokavimo vieta ir tai yra tam tikras kultūrinis gyvenimas, kuris pas vokiečius buvo kažkiek autonominis, bet tuo pačiu jisai persipindavo su lietuvių kultūriniu bendravimu, nes be abejo barai, kavinės, restoranai ir teatrai, nu, jie buvo bendri ir visiems. Ir vokiečiai nematė lietuvių tarpe jokių nei ideologinių, nei to labiau karinių priešų, tai buvo tiesiog naujai užimto miesto civiliai gyventojai, su kuriais buvo elgiamasi taip, kaip liepdavo elgtis karininkų korpuso nuostatos ir garbės kodeksas. Vokiškame Kauno tvirtovės stiprinimo plane buvo numatyta ne tik naudoti iš rusų gautus įtvirtinimus, bet ir statyti naujus. Didžiausia rusų puolimo tikimybė buvo iš rytų, nuo Vilniaus ir Rygos placdarmo. Vokiečių vadovybė išsaugojo fortų, taip pat gynybinių tvirtovės skyrių numeraciją. Tačiau šių įtvirtinimų reikšmė kardinaliai pasikeitė. Planuodama tvirtovės gynybą nuo galimos rusų karo pajėgų atakos, vokiečių vadovybė siekė pakartoti ir net pagerinti gynybos scenarijų, su kuriuo pati susidūrė tvirtovės šturmo pradžioje. Dėl to vokiečių vadovybė nutarė stiprinti Kauno tvirtovę, statant papildomus įtvirtinimus. Ketvirtame gynybos skyriuje buvo numatyta panaudoti visas buvusias rusų apkasų linijas, kurios vokiečių vykdyto tvirtovės šturmo metu liko praktiškai nesugriautos. Vokiečiai nusprendė sutvirtinti prieš tai jau mobilizacinės statybos metu statytus įtvirtinimus, dar sustiprinti savo statybos konstrukcijom, tam, kad šita vieta buvo pati silpniausia Kauno gynybos grandiniai. Kadangi kai rusai statė Kauno tvirtovę, iš vakarų pusės laukė pagrindinio smūgio, ten ir tvirtino. O šita vieta buvo tokia, kaip galimai gali užpulti, bet ir nesitikėjo, kad čia bus. O kai vokiečiai atėjo, jau viskas patvirkščiai buvo. Ir plus vokiečiai niekada pagal jų karinę doktriną nelaikydavo didelių įgulų tvirtovėse. Todėl čia kariuomenės buvo labai mažai, o turto ir strateginė reikšmė didžiulė. Todėl jeigu rusai sugebėtų pro Rygą, pro Vilnių, sakysim, kontratakuoti,
jie užimtų Kauną tikrai lengvai. Tai va dėl to ir šitos vietos buvo pasirinktos, sustiprintos ir pagal pačius moderniausius, naujausios statybos koncepciją pastatyta šitą gynybinę liniją. O kiek linija buvo maždaug pastatyta? Maždaug buvo pastatyta, jeigu kiek pastatyta, gal nepasakysiu tiksliai, 100 daugiau, bet kartu buvo ir pritaikomi jau rusų mobilizacinės statybos statyti. Tai konkrečiai, sakysim, nuo Nemuno iki Neries ir už Neries tolyn link 9 forto, galbūt net gal 10 forto daugiau, buvo maždaug apie 300 statinių pastatyta. Tarp Neries ir Nemuno linijoje vadinamojoje nuo Naujasidžio iki Vieškūnų buvo pastatyti tokie kaip bunkeriai, slėptuvės, kurių tarpė buvo tiek aktyvios slėptuvės, kurios buvo apginkluotos kulkosvaidžiais, tiek ir sekyklos, kurios buvo skirtos stebėti priešą, ir slėptuvės nuo priešo artilerijos, kad pėstininkai galėtų užimti iš apkasų, atsitraukę tas slėptuvės ir laukti apšaudimo pabaigos. Betoninės slėptuvės buvo įrengtos viena nuo kitos maždaug 40-50 metrų atstumu. Tarp jų vingiuoti apkasai, tarp kurių kas maždaug 5 metrus šaulio pozicijos. Galėjo būti iki 5 kareivių vienu metu tarp pasyviųjų slėptuvių. Aktyvios pasyvios slėptuvės bei stebyklos buvo statomas prisitaikant pagal reljefą. Kaip ir šiuo atveju, matom, įėjimas unikalus to, kad net nusklemtas taip, kad pagal reljefą pritaikant būtų galima įlysti bunkerį. Tai kas yra pasyvioji slėptuvė? Tai artilerijos metu, apšaudant apkasus, kareivė esantis kairiai dešiniai nuo mūsų apkasuose, atbėga per šitą slėptuvę ir pralaukia apšaudimą intensyvų. Čia galėjo slėptis 10-15 kareivių tikrai, nes jiems nereikia nei šaudyti, nieko, jie tiesiog atėjo ir gali stovėti viens prie kito ir pralaukti artilerijos apšaudimą. Ir kas unikaliau šitam bunkerį, tai galima pamatyti dar statybos metu, kaip pats buvo bunkeris statomas. Tai žinoma, kad buvo pastatyta viskas iš lentų, o visokios mažos nišos iš tokių kaip sukaltų dėžučių. Kaip matom, net išlikę dar daugiau nei 100 metų, net neišimtos buvo. Dėžutės, liejimo formos visokiausios. Ką rodo tokie dalykai, kad galimai bunkeris nebuvo visiškai panaudojamas. Jisai tik taip buvo pastatytas ir prarado karinę reikšmę savo. Ir ko unikali šita linija, to, kad buvo statoma, kaip pavyzdžiui, austrai, vengrai, vokiečiai, prancūzai, visi statydavo tokius konstrukcijos, šiandien buvo jokia naujiena, bet statydavo karo aktyviais veiksmų, vykstant aktyviem veiksmam, apšaudimam, bombardavimam, o čia yra karo metu statyta, tačiau nesant frontui. Todėl viskas buvo neskubama ir buvo statoma maždaug 16-17 metais 2 sezonus. O kas statė, tai Kauno tvirtovė mobilizaciniai statybai buvo surinkta labai daug technikos. Naujausia technika tikrai buvo visokio betono maišymo mašinos, dar visokie mechanizmai. Ir tiesiog belaisvių daug ir statytojų, kurie turėjo patirties jau statyti betoninės konstrukcijas Kauno tvirtovėje. Todėl jie buvo mobilizuoti ir vadovaujant vokiečiams statomos šitos įtvirtinimai, konstrukcijos visos betoninės, kasami apkasai, spigliuotos vielos įtvirtinimai pinami ir padaryta tikrai stipriai gynybai, kad praktiškai čia praeit būtų neįmanoma šitoje vietoje. Šiame bunkerį yra 3 šaudimo lizdai. Pirmas ir antras buvo pritaikyti šauliams su šautuvais. Tiek pirmas, tiek antras ambrazūros. Na, o paskutinis, kraštinis šitas, šį jau buvo pritaikyta įdėti sunkų į kulkosvaidį ir šaudyti kulkosvaidžiu, kad padaryti didesnį nuostolį priešams. O kulkosvaidžiai buvo kokie?
galvojom, kad galbūt tai buvo paimti iš Kauno tvirtovės Maksimo tipo kulkosvaidžiai, galbūt vokiečiai ir savo buvo pasistatę čia. Duomenų rasti, kaip iš tikrųjų buvo, kol kas nepavyko. Tai čia tiesiog tokios įžvalgos yra iš kolegų, kas domisi, kas tyrinėja. Trečiasis gynybos statinių tipas, šiek tiek panašus į pasivesęs slėptuves, buvo stebėjimo punktai. Šio tipo objektai retai pasitaikydavo gynybos linijoje. Šiuo metu esam stebyklos viduje. Kaip matot, aukštis yra maždaug 1,90 m, ant kokių 3-5 metrų, tai čia 15 kvadratų, nedaugiau. Maždaug galėjo tilpti iki 10 kareivių intensyvaus apšaudymo metu. Ir ką matome mes viduje? Tiesiog stovėjo krosnis, tipinė vokiška krosnelė, ant kurios galima buvo pakabinti katiliukus ir šildyti. Gudriai apgalvota viskas, ventiliacinė, ta traukos anga. Paskui niša žibaliniai lempai, šalia kurios irgi to pačiu ventiliacijos anga, kad ir žibalo degantis dūmai viskas ir šiaip vėdintusi išeitų per ventiliacijos angą. Matome ant žemės tokį kaip drenažo griuvelį, kuris irgi buvo uždengtas lentom. Ir kairiai bei dešiniai pusėj šulinukai, kur ištekėdavo vanduo susikaupus drėgmė. Taip pat buvo niša, kuri, kaip spėjama, buvo skirta ginklam pasidėti. Kokį 10 šautuvų galima būtų sustatyti. Taip pat yra va tokios nišos, kaip spėjama, kad čia galbūt buvo ar suolai, ar kažkas, kad įkišamos lentos. Ir padedamos va tokį solų lovų kažkas tai va iš tokio tipo. Taip pat šitam bunkeriai būdavo, va, žiūrint į analogus, kad stalas, kėdės, galbūt visiek čia stebėjimo įtvirtinimas, tai visiek turėjo būti aukštesnio laipsnio karininkas, galbūt, kuris užsirašydavo. Tai va, toliau va yra niša, per kurią patenkam į tokią unikalesnę vietą, kaip matom, plieninis kupolas, stebėjimo kupolas, storis, čia kokie 2 cm plieno. Matot, vietos ne per daugiausiai, aukštis maždaug kaip ir pačioj patalpoj, metras 90 maždaug, taip per sprindį, aš 1,80 m man per sprindį maždaug. Ir ką galim daryti čia? Vienas žmogus atsistojęs, stebėtojas, yra 3 angos. Į 3 pusės tiesiai, į kairį ir dešinę stebėti. Angelė tikrai maža, 5 cm ir užsidaranti su sklendė plieninė. Stebėtojas žiūrėdavo, nuolatinis turbūt stebėjimas vykdavo iš čia. Ar ateis priešas, neteis, telefono ryšys turėtų būti pagal planą čia. Tokių galbūt spėjama, kad buvo kokie 5. Tokie plieno kupolai. Šitoj vat vietoj, konkrečiai šitam miške, tai 2. Vienas dabar 2012 dar buvo, bet dėja pavogė jį. Ir čia vat vienintelis, kuris išliko. O šita anga? Šita anga, tai jau čia nebesusijusi su pirmu pasauliniu. Čia, kaip spėjama, 1923 metais lietuvių kariuomenės inžinierinis dalinys. Atvažiuodavo inžinieriai mokintis apie lauko fortifikaciją, apie įtvirtinimus ir galbūt jie išbandydami sprogmenis susprogdino bunkerio sieną. Tai vat matom davo tokį va palikimą iš abiejų pusių, sprogęs toks kaip langelis, pasidarė kaip teletabi namelis. Kada vokiečiai pasitraukė? Iš Kauno vokiečiai pasitraukė maždaug 1918 metais. Jau paskelbus Lietuvos nepriklausomybę, vokiečiai dar buvo kelis mėnesius. Tačiau jau pasibaigus pirmajam pasauliniam karui, 1918 metų lapkričio 11 baigęs. Vokiečiai čia nebenorėjo būti. Vadovybė, kad ir vertė juos, žinodami, kad ateina bolševikai. Nes buvo taip, kad vokiečiai tiesiog traukiniais važiuoja,
O iš paskos už pusę kilometro kitų traukinių važiuoja bolševikai ir užiminėja tai, ką vokiečiai jau paliko. Vokiečiai išeina į stoties, susirenka daiktus, sėda į traukinį, važiuoja, po 10 minučių jau bolševikai užėmė tą miestelį, raudoną vėliavą kelią. Ir vokiečiai tiesiog ir kaip ir bičiuliavo su bolševikais, nebenorėjo kariauti, išvarginti karo, visi norėjo namo grįžti. Pirmasis pasaulinis karas Lietuvos teritorijoje vėliau padėjo atsirasti aplinkybėms, kurios lėmė nepriklausomos Lietuvos atkūrimą.